man in love. Kartais net nežinau, kokią pradžią padaryt. Just because. Šiandien naudosim šitą, kiek manyčiau. O taip, labas rytas, labas diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotė. Pasidarysime dabar visus darbus kaip ir kiekvieną mėlą dieną, o po to judėsime dirbti tenai. Ką reikės daryti, tai paimti ir tepti tos pliušius plytelių, pamažu tiksliai kaip tai tas darbas vadinasi tiksliai, bet pavyzdžiui, naudosim šitą visą dalyką ir reikės tepti, žaisti visus pliušius ištepti ir tada bus ramu, tada tokie bus. Kai tai pasidarysime, bus ramu, tada galėsime veikti ką tik tai norime, bet svarbiausia yra dabar pasidaryti absoliučiai visus darbus. Todėl dėkime. Dar grįžo. O taip, kai matėte tos magus, tai tos magus pardavinėjom. Jei norite kažkur rašykite, susiderinsime, išsisiūsime, atvažiuosite, pasimsite iš rankų, belia kaip ten išperkamuoju, kaip tik tai manoma. Bet tiesiog kainu, nežinau, derimo, tiesiog taip galim pasiderinti, pasižiūrėti. Ar jums apsimoka, ar man apsimoka ir panašiai, tai va, taip herkutis čia pasislėpė dėl kažko tupi. Jis grįžo dėl to, kad pečių nori išsivalyti, bet aš pečių užkūriau, todėl automatiškai buvo labai blogai tai, bet jau viskas, aš kūrus pečius, tai skaimė nori tiesiog prasivalyti, tai biškai viskas suknisau, bet nieko. Būna viską pas Aivarą, dabar tada, kai pabaigs valyti pečių, parodys man, kaip užsimaišyti visą šitą dalyką, kad galėtų. Ačiū dirbti darbą tenai, kurį pats liepia, kad dirbti tyla. Kiek turėjome klijų, tiek padarėme, ta prasme, tėtis viską užtepė, aš taip nuvaliau. Dabar vėl reikės po 15-20 minučių nuvalyti viską, nes taip YouTube'ai sakė, kiek žiūrėjom lietuvių. Ta prasme, kinai, užtepa, biškai pabūna šiek tiek, tada nuvalai visą, nusilyginiai gražiai, padarai, ir tada dar po kiek laiką nuvalai, ir taip tada kiekvieną dieną dar pavalai, dėl to, kad nuvalėme va visą šitą sieną, vėl čia baltą taip užsinešė, va, reikės pašveisti dar ir štai, tada bus tvarkoj. Šitą taip kažkur grupiai 40-30 minučių darbo dvi sienos, tai čia 2 valandas visą šitą vietą galėtume drąsiai pabaigti. Aš nepamiršom, pirmą reikėjo pasportuoti, tada tik valgyti, ne? Tokia tradicija gi pas mus. Tai va, bet prieš atspaudimą jūs noriu papasakyti dar tokią lengvą istoriją. Stovėjom saldose taip su mašina, taip prasme ten kalbame, taip su žmogumi vienu ir viskas, taip viskas normaliai, tai taip girdžiu balsai, ta prasme, už mašinos klindar, ta prasme, aina, matau žmonės. Ir taip bam, atidaro duris, sako labą dieną ir sėda į mašiną. Aš toks, atsisuku, ką čia darot, su ko aš pasveikinu, aš pažiūrėjau taip normaliai viskas, su ką čia darot. Taip jau kitai pasakiau, oi ne čia, sako, iš to, kas taigi iš mašinės uždarė duris ir išėjo, toksai, jo, bet aš mėginai taip randam, kad what the fuck, bet dada vaizdu pagalvoja, tikriausiai, kad taksi ar kažkas tokia, tai va toks lengvas nuotykis, o dabar pasportuojame, tai yra padarome kiek, 13 ar 13 dabar darome, kiek čia, nu žodžiu, darom šiandien 13, nes pamiršau tiksliai, kiek reikia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 12, 12, 13. Žinote, ką dar pagalvojau? Tai būtume, pratimui tokie, kad va, viena ranka į priekį, kita čia ir taip. Ir tada būtume, ir tada pasu šita taip. Tai kiek pastebėjau automatiškai, pradeda dirbti, galinė nugaros dalis, taip visai įdomiai. Nežinau, ar tik man vienam dabar taip, bet, paprašme, ar vienos padarius 10, ar kitos padarius 10, taip, paprašme, vienos padarė, paskui kitą, tai kažkaip įdomiai dirbasi. Nežinau, čia gerai kažkas dirbas ar ne, bet įdomiai. O taip, va kiek pasidarėme, ta prasme, taip atrodo viskas sutvarkyti tvarkingai. Visas sienas pasibaigėme, tai yra liks, beliko grindis, bet žinoma, rytoj dar reikės praplauti, nes daržai yra balti, ta prasme, čia visą laiką tai būna, bet reikės dar rytoj pravalyti ir bus baigta. Taip, paskui jie sakė, dar ten kartą reikės kai kur dar dėti ir panašiai, kad pašalinti visokius brokus ir panašiai, bet... Taip bus, nežinau, rytoj poryt, bet pažiūrėjau, tai bus tokia biškį laisvesnė diena ties to, bet tiesiog reikės prasivalyti. Taip, ačiū, kad žiūrėjote, draugai, susitiksime rytoj su kitą epizodą, su kitais metais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, niekada nebus duokite. Ir šiandien tiek, iki. Yeah, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks.
Sakiau, šiandien kalbus kitokia diena ir perteiksime normaliai epizodą, ne tiesiog atkalbėsime vienoje vietoje ir viskas. Ką norėjau tą perteikti, o tai yra labai gerai. Galvo, žinau, kad taip skauda, kad... Bet praeis. Iki ryto. Nebekalbam vienoje vietoje, perteikime tai, ką norėjome, kaip ir sakiau, bet tiesiog... Tokia turi lengvą istoriją, dar kadangi vis tiek tokias biškai kaip ir istoriją šiandien papasakiau, perteikiau, tai grinai pagalvojus prieš 3 metus, jeigu ne prieš 4, buvo taip, kad turėjau kanalą, kur buvo 76 prenumeratoriai. Ir manęs klausė žmonės, ta prasme visiškai, va, tiesiog ką veikia gyvenimą, sakau, taip, va, bandau kurti YouTube'es klipus, sako, kiek turi prenumeratorius, sakau, 76. Ir tai, kai žiūriu, sako, wow. Aš toksai galvoju, jo, aš žinau, kad čia nieko. Ir tada taip pasijaučiau žiaurį, ta prasme, taip žiaurų buvo, bet ta prasme, vis tiek sakau, nu tai aš kuriu, vis tiek darydavau, ką noriu, ta prasme, mėgdavau kurti, vis tiek kurdavau rūsio, ar būdavo viskas gerai. Ir dabar bam, po tiek laiko, kai įsivažiavome, pagalvojus, po 4 metų turime 5076 prenumeratorius. Tai kažkaip visai neblogai, ta prasme, tokia lengva istorija prisimenu, toks sakau, o, jei dabar paklaus, sakyčiau, turi 5000, tai jau būtų kažkas tokio biški rimtesnio, tada galėtų sakyti tikrai, kad wow, nes taip jau turi tą tokį kaip ir fanbase susidaręs, tai yra labai gerai. Taip, palyginus su kitais, čia yra žiauriai mažai, ta prasme, kai kiti turi po 100 000, po milijonų, 10 milijonų, 20 ir taip toliau, iš lietuvių nežinau, kiek kas daugiausiai turi, bet žodžiai, tiek, aukštai visi, aš dar labai žemas palyginus, bet vis tiek tiesiog taip, va, nuostabu, kai pabiškiai kažkaip tyli, kai nesi visiškai talentingas ar kažkas toga, tiesiog darai, ką mėgsti ir tiek. O taip dabar man tikrai viskas.